15 min laida ginčas jūsų ekrane, Rūtenis Paulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Urbonas, pasikalbėkime apie didžiausius praėjusios savaitės įvykius ir be abejo visas dėmesio centras buvo suteltas į Vilnių, į ryto biurą, kur įvyko labai daug visokiausių įvykių. Pirmiausia, tai Darius Gudelis atsistatydino iš komandos generalinio direktoriaus pareigų ir taip pat lygiai tuo pačiu metu išsiviešino istoriją apie Alberto Blanco karą su Vilniaus ryto komanda ir ten prasidėjo karai dėl nesumokėto mokesčio, bent jau asistentas, buvęs esamas ryto asistentas, tik tiek, kad jis dabar dirba Ispanijoje, jisai sako, kad rytas 3 metus nuslėpė mokesčius ir dabar dėl to jis turi nemažai problemų Ispanijoje. Pats klubas sako, kad viskas buvo tvarkingai ir tai galbūt Ispanas bando šantažuoti klubą ir bandydamas išvengti mokesčių Ispanijoje. Ir to pačiu ryto vadovo netektis, vienaip ar kitaip, Gudelis buvo ryto komandos šeimininkas, jis vis dar išlieka klubo dalininku, jis sako, kad rytas bus jo širdyje, bet atsitraukdamas sako, kad padėtis klube stabilizuota. Vyrai, ar jūs sutinkat, kad padėtis klube dabar yra stabili ir ką jūs palaikote šiame Blanco ir ryto kare? Kad situacija sudėtinga, turbūt kalba ir toks daugelybės faktų išdėstymas ir Blanco pozicija kaip asmeninė drama ir jo argumentai, kurie, man atrodo, kai kurie yra prieštaringi ir netgi pagalvoju, kad situacija netgi verta Širinskinės tyrimo komisijos, kuri galėtų galbūt atsakyti į visus klausimus išsamiau, bet mano galva, tokioje situacijoje patekti nenorėtų nei vienas treneris, bet dėja treneriai patenka į panašias situacijas. Ir nesvarbu, ar tai Lietuva, ar tai kitos šalis. Na, kada tu esi kviečiamas dirbti su vyriausiųjų treneriu, žino, kad po vyriausio trenerio pasitraukimo tau nori, nenori, klube likti bus sunku. Ir visiškai galbūt nenorėdamas teisinti, kaip rytas turėjo pasielgti čia, bet aš galvoju, kad ir pats Blanco galėjo galbūt ieškoti susitarimo, ieškoti kažkokio tai kompromiso, nes jo pasakymas, kalbant apie priežastis ir kad šitam dėmesio epicentre pagrindinis herojus yra Arvydas Gronskis, kuris, kiek žinau, niekada nei buvo intrigų kažkoks tai kurstytojas, niekada vienas ramiausiai ir inteligentiškiausių trenerių. Ir ilgiausiai ryte dirbusių trenerių, kuris iš tikrųjų tiko daugeliui, bet Blanco paskutiniu savo, sakykim, tai pasakymu, kad priežastis yra štai čia ir mėtymo informacijos vasaros metu, kad štai, žiūrėkit, jau Gronskis pralaimėjo, o kiek man žinoma yra istorija, kad jis Blanco buvo paskirtas kaip ir Gronskio asistentu, bet manau, kad Arvydas parodė tinkamą poziciją, nesutikdamas būtent tokio trenerio paimti į savo štabą, dėl ko vėliau ir sulaukė tokių kaltinimų. Aš irgi galvoju, kad be abejo, rytas turi prisimti atsakomybę su mokesčiais, veikiausiai, kad buvo padaryta klaidų. Aš galvoju, kad jų būta dar ir anksčiau, 2016 metais, kai Alberto Blanco buvo įregistruotas LKL varžybų, man atrodo, ne kaip asistentas, bet kaip konsultantas tam, kad kartu su Makedonu Nikola Vasilijau, tam, kad rytui nereikėtų mokėti mokesčio krepšinio federacijai už užsienietį trenerį asistentą. Ir klubai tikriausiai užsiemo tokiamis mažytėmis gudrybėmis. Čia gal buvo daugiau buvusio komandos vadovų irgi atsakomybė. Klubai žaidžia tokiamis gudrybėmis ir tai, aišku, nėra gerai. Bet kita vertus, Alberto Blanco irgi man taip iki šiol liko tokia didelė mislė, kaip jis taip ilgai galėjo išdirbti Vilniaus klube, kur netiko, kaip vėliau paaiškėjo, nei Rimui Kurtinaičiui, nei Arvidui Gronskiui, nei Dainiui Adomaičiui ir vis tiek kažkaip tai, nežinau, kažkur man taip atrodo susiveda, kad kažkam tai buvo galbūt naudinga jį laikyti klube, gerai surašytas kontraktas galbūt. Ne, kontraktas buvo pasirašytas 3 kartus. Vieną kartą tai buvo 2 kartus vienerių metų sutartis ir 2017 metų vasarą, kai atėjo į komandą jau Gudelis, atėjo Guoga, buvo tas pats Linas Kleiza, kuris dabar labai blogai kalba apie Alberto Blanco, buvo pasirašytas 2 metų kontraktas. Tai čia yra man pats keisčiausias dalykas, kai dabar Linas Kleiza sako, kad Rimui Kurtinaičiui, jau su Rimu Kurtinaičiui jau kaip buvo kalbėjęs, sakė, kad šis treneris jam buvo visiškai nenaudingas ir kad visiškai nieko doro nepadarė ryto komandai. Bet kokio velnio tada
pasirašyti su žmogum, su kuriuo tu dar net nedirbai ir su kuriuo, iš kurio girdėjai pačius prašiausius atsiliepimus, pasirašyti 2 metų kontraktą. Man čia yra didžiausia mislė ir galbūt net esminė mislė šitam asmeniškumų kare, nes prasidėjo viskas nebe apie mokesčius, nebe apie dar kažką, bet kažkokie bent jau iš ryto pusės viskas nusirito į asmeniškumą. Na, tai turbūt ir skamba taip, kad Alberto Blanco turbūt nėra blogas specialistas. Ir teko šiek tiek jį pažinti. Mes stebėjom keletą jo treniruočių su moksleiviais ir jisai, kada atsirado bendradarbiavimas tarp ryto ir krepšinio mokyklos, tikrai parodė savo keletą kartų tą, sakyčiau, išmintį ir dalinosi noriai. Ir negaliu tikrai jo kaip specialisto vertinti blogai, bet kaip žmogus, na, mano galva, yra tam tikra prasme intrigantas, kuris galbūt ir ieško būdų prie... Kodėl ir ten intrigantas? Kas leidžia galvot, kad jis, kokias intrigas jis kėlė per 3 pastarosius metus? Nes, kodėl aš klausiu, buvo tikrai, iš tikrųjų, Blanco dirbo labai rytui sunkiais laikais, visų pirma per Vainausko eros griūtį, jis dirbo su to pačiu Tomu Pačėsu, pripažinkim, ne pati lengviausia asmenybė dirbti taip kartu. Tuo metu labai daug įvairiausių intrigų vyko klube, bet iš žurnalistinės pusės galiu pasakyti, kadangi vis tiek Alberto Blanco nebesitikiu pamatyti ryto klube, tai per 3 metus tikrai žurnalistai taip jau daro, jie bendrauja su šaltiniais, bando ieškoti naujų šaltinių ir kiek kartų kreipiausi į Blanco ir atrodo, dažniausiai žmonės kritinėje situacijoje, kai vyksta kažkokie jautrus dalykai ir nebūtinai gera klubų linkme, jie yra labiau linkę pasipasakoti, nes kai būna toks jautrus momentas, kažkas vyksta negerai, žmonės mėgsta išsipasakoti ir pasiguosti. Kiek kartų net ir pačiais jautriausiais klausimais yra tekę kalbėti apie rytą su Alberto Blanco, niekada per tuos 3 metus nenutekino jokios blogos informacijos ir buvo vienintelis vienas iš labai nedaugelio žmonių, kurie sakydavo, ne, viskas gerai, čia dabar tiesiog toks momentas, galbūt mes čia pralaimėjom, bet viskas viduje klubo yra gerai, mes einame į priekį ir viskas bus gerai. Tai jeigu jis yra intrigantas, man atrodo, kad jis ir per žiniasklaidą būtų bandęs ieškoti tų būdų įpūsti kažkokios nesantykos. Jo, bet 2 faktai, Donatai, yra nenuneigiami. Tai vienas, kuomet jisai Ispanijos spaudoje paskelbė informaciją apie Kauno Žalgirį, dalindamasis berods su Malagos spauda apie taip, kaip Žalgiris, sakykime, puola ir kaip jie naudoja savo žaidėjus. Na, tiesiog ta darbinė virtuvė skirta kiekvienos komandos informacija pateko į Ispanijos spaudą apie varžovus. Ir antras faktas, kurio negali nuginčyti, tai jo atsiliepimas apie klubo, kuriame tu dirbi trenerį, tą patį Arvydą Gronskį, vasaros metu, kuomet jam nepasisekė su jaunimo rinktinė. Aš net nebejoju, kad jis tą informaciją norėjo negatyvę leisti ir kuomet vyko finalinis etapas Eurolygos jaunimo varžybų. Na, buvo kalbų tokių, kad tuo metu jau jis buvo nepatenkintas ir nebuvo paimtas į komandą drauge su Arvidu. Bet Blanco turbūt nelaimė, ta komanda iškovojo 1 vietą ir tu nieko negali pasakyti. Bet čempionato, Europos jaunimo čempionato metu pasakyti, kad lietuviai nemoka žaisti arba negali žaisti arba žaidžia nepažangų krepšinį, kai tuo labiau tu dar vis tebedirbi tam klube, aš galvoju, kad mažu mažiausiai yra nekorektiška. Bet tada jau akivaizdu, kad buvo įvykęs konfliktas. Ir manau, kad jau automatiškai galbūt net Alberto buvo izoliuotas nuo komandos. Man atrodo, kad net tai vyko po galbūt Las Vegaso vasaros lygos, kai berods Blanco anksčiau vykdavo tenais, bet nevyko, nes prasidėjo kažkokie vidiniai žaidimai. Ir man atrodo, Blanco, tai buvo kažkoks strateginis Blanco tyčinis ėjimas atkreipti kažką dėmesį. Bet to jau įvyko po fakto, kai santykiai tarp Blanco ir klubo buvo sugriuvę. Tas pats Malagos žiniasklaidos pavyzdys, nežinau, aš vėlgi žurnalistės nes patirties galiu sakyti, kai matydavau, kad tarkim, nežinau, ar ten Žalgiris žaidžia su Lenkijos komanda, ar Žalgiris žaidžia su kažkokia komanda, kur toje aplinkoje dirba kažkoks lietuvis, man atrodo, ir Kestas patvirtinis, mes mėgstam skambinti tam žmogui ir klausti, ką galit pasakyti apie tą komandą. Aš puikiai atsimenu, kaip Tomas Pačėsis yra labai daug dalykų man išpasakojęs apie ASECO Procom komandą, o galų gale Alberto Blanco nepasakė nieko, kas šiek tiek labiau besidominčiam krepšiniu žmogui yra akivaizdu. Tas jo scouting reportas, tas vadinamas, buvo primityvus dalykai, kad Brendonas Deivisas tai yra tarkim žmogus, kuriam dažnai siunčiamas kamuolys po krepšiu, kad jis yra išnaudojamas taip ir taip, ir nieko iš tokio kažkokių Žalgirio paslapčių mano akimis jis neskleidė.
Ir, nu, nežinau, aš nelinkęs sureikšminti to momento, nes ten nebuvo paslapis, ten buvo tai, kas matosi plika akimi, bent šiek tiek labiau krepšinio besidomičiam žmogui. Jo, bet Donatai, ta, ką galima plika akimi pamatyti ir lai pamato, bet kiekvienas savo varžovo apibūdinimas ir galbūt iškėlimas jo net ir labai akivaizdžių silpnybių provokuoja konfliktą ir į tai sureagavo Rimas Kurtinaitis, kuris, sakykime, čia gyvendamas Lietuvoj ir bendraudamas su lietuviais, žino, kad Žalgiriui tai nei pakenks, nei labai padės galbūt jų varžovam. Bet kalbėjimas negražiai ir kalbėjimas tiek yra apie klubo vidaus virtuvę. Aš galvoju, kad pačiam kalbėtojui tikrai nieko neduoda, nepadaro jo geresniu, bet tiesiog formuoja tą įvaizdį. Apie jį blogą įvaizdį, kurį aš manau, kad ne tik tai viešai, bet ir viduje kalbėdamas jisai susiformavo ir nukreipė daug žmonių prieš save. Ir Dariaus Gudelio pasitraukimas, manau, kad yra turbūt prisipažinimas, kad buvo padaryta viešųjų ryšių klaida, kad tokios informacijos pirmiausia, kai iš klubo ateina iki visuomenės, jos yra negeros. Kitas dalykas, manau, kad sutapo dar ir trečias faktas. Antano Gogos pasisakymas apie rinktinį prioritetus. Ir trys dalykai vienu metu, aš galvoju, kad gal net ir neatsitiktinai yra, o kažkieno galbūt ir iš šalies nematomo žmogaus valdomas šiek tiek reiškinys. O kurio nematomo žmogus, apie ką mes tada kalbam, kas čia tas fantomas? Labai sunku pasakyti, kas tas žmogus, bet aš galvoju, kad ryto komanda nėra vien tik tai mėgstančių jį žmonių bendruomenė, jie turi daug varžovų, jie turi net ir daug žmonių oponentų pačiame Vilniuje ir man labai toks keistas dalykas, kai pastatomas šalia klubo vainikas, jisai yra fotografuojamas, labai anksti ryte publikuojama informacija ir nufilmuojama visa informacija, kaip tą vainiką paima ir klubo darbuotojas išmeta į čia buvo fanų, čia buvo fanų iniciatyva, buvo tribūnos. Kita vertus, Antano Gogos niekas netempė už rankos rašyti tą postą Facebook'o žinutį, kuris sukėlė tiek daug aistrų, turbūt ne tik dar ryto vadovų. Bet aš kestai galvoju, ar kaip tą žinutę ištransliuoti, ar ją galima ištransliuoti kaip pozityvų daiktą, ar galima kalbėti, kad taip, fanai yra nepatenkinti labai, nes Antanas Goga atsisako prioritetų klube ir viską atiduoda rinktiniai. Bet aš žinokit, man ta fano, kas labiausiai nustebino, kad kai Gudelis atsistatydina iš labai svarbių pareigų, nes pripažinkim, generalinis direktorius yra klubo veidas, klubo šeimininkas, nes kas eina po jo, Linas Kleiza yra sporto direktorius, jam tiesioginės pavestos užduotis yra komplektuoti komandą kartu su treneriu. Lieka Julius Sarapinas, kuris yra labiau administracijos, žmogus atliekantis tą labiau ūkinį vaidmenį. Ir Darius Gudelis, kai pasitraukė iš klubo ir pusėje jo to informacinio pranešimo, kodėl jis pasitraukė iš klubo, užima vietos pasisakymas apie fanus, man tai čia yra kažkoks dūmų uždanga. Nežinau, man yra keista, kai pusė pagrindinės žinios užima kažkoks tai konfliktas su fanais, kažkoks tai vainikas, kažkokia tokia reakcija, nes žmonės dėl tokios fanų reakcijos paprastai posto nepalieka. Čia man primena 2003 metus, kai Arvydas Sabonis su Jonu Kozlausku atsistatydino iš Lietuvos krepšinio federacijos, nes juos išvertė vienas straipsnis Basket News LT portale, kuriame buvo rašoma apie komandos žaidimą ir tada Sabonis visiems viešai ištransliavo, šie žurnalistai mus per daug skalpuoja ir taip toliau. Tai man šis yra primane lygiai tą patį. Man atrodo, kad fanai tai yra buvo kažkoks papildomas pretekstas ir aplinkybė, nežinau, nukreipti dėmesį nuo ten, kur iš tikrųjų turėtų būti siūlytas tas dėmesys. Galvoju, kad susideda vis dėlto kelios turbūt mintis, viskas įkrūva. Darius Gudelis ir pats teigia, kad jis
norėjo trauktis, norėjo dirbti direktorių tik tai sezoną ir po to užleisti šitas pareigas, kas nėra turbūt nuostabu, nelabai galėtume gal tuo abejoti, nes jisai yra verslininkas, turi savo ryšį su visuomenė agentūra, kurią valdo, ir tas atlyginimas ryto direktoriaus poste, tai jam turbūt yra tik tai toks, nu, kaip daugiau žaidimas. Ir jisai, manau, kad natūraliai galėjo iš tikrųjų galvoti, kad nedirbs amžinai tam direktoriaus poste ir kažkada pasitrauks, pasitraukė tada, kai susikaupė debesis, jie atplaukė iš visų pusių, tikriausiai galima taip būtų rezumuoti, ir jisai sugrįžo į ramesnę poziciją, į dalininko. Ar ten labai viskas keičiasi, aš kažkaip irgi gal šį kartą pritarčiau Linui Kleiziui, kuris sako, kad čia buvo sukurtas iš musės dramblys, nes dalininkai lieka kol kas tie patys, nežinome, ar bus daugiau veiksmų perdalinant akcijas, visaip gali būti, bet kol kas atrodo, kad jeigu dalininkai lieka tie patys, direktorius yra daugiau toksai vykdantis dalininkų ar ne susitarimus ir nurodymus pagrindė žmogus, ir nemanau, kad ateis kažkoks labai ryški, galbūt kita asmenybė, kuri ten keistų žaidimo taisyklės ryto viduje. O jums netrodo keista, kad būtent tada, kai susikupė tos problemas, pasišalino Gudelis ir sakydamas, kad aš stabilizavau padėtį per tuos metus, kad čia viskas yra tvarkoj, nėra čia priežasties daryti jokios panikos? Aš manau, kad jisai nusivylęs, tiesiog jis nusivylęs, tikėjosi galbūt, kad gaus daugiau pozityvių emocijų dirbdamas tam poste. Ką jis gavo, gavo daugiau kritikos strėlių, daugiausia gal tai ir susieta su komandos žaidimu, kuris nei praeitą sezoną nebuvo įspūdingas. Šis sezonas irgi jisai pradžia nesiklosto labai lengvai. Dažniausiai vis tiek klubo veikla vertinama per žaidimo prizmę. Žiūrėkit, dabar Rytas nugalėjo Neptūną Klaipėdoje ir atrodo iš karto fonas yra kažkoks šviesesnis, nors iš esmės niekas klube per nelik nesikeičia. Bet taip jau yra, žaidimas yra svarbiausia. Man nežinau, man asmeniškai nežinau, vyrai, ar jums neužkliūno, kad Rytas yra klubas be šeimininko. Antanas Guoga buvo tas žmogus, kuris perėmė, atrodo, klubo iš Gedvido Vainausko, bet kaip staiga jis atsirado, iš esmės, per kelis mėnesius staiga dingo, nepamirškim, kaip jis dingo, jis susipyko su to pačiu Dariu Gudeliu. Darius Gudelis su Linu Kleiza organizuodavo susitikimus su ryto gerbėjais, kur tuose susitikimuose sakydavo tikrai ne pačius palankiausius žodžius apie Antaną Guogą. Ir tada klubas liktais buvo Darius Gudelio ir Lino Kleizos. Praėjo metai, kažkokiam aplinkybėm grįžta Guoga, Darius Gudelis yra labai dėkingas Antanui Guogai, jie vėl liktais tarsi geriausi draugai, nors prieš metus vienas su kitu kapojasi viešai, rodė pirštais vienas į kitą. Staiga Guoga grįžta, bet jis pripažįsta, kad jo indėlis į klubą, į valdymą yra labai minimalus ir jo galimybės yra siauresnės negu daugelį atrodo. Darius Gudelis išeina iš klubo generalinius direktorių pareigų, lieka dalininku, Linas Kleiza vėlgi valdo sporto direktorius funkcijas, o kas valdo klubą? Kai mes žiūrim į Žalgirį, man atrodo, ta Žalgiris yra pavyzdys, susitikim taip, jūs galit mėgti, galit nemėgti Žalgirio, bet tai, kaip dabar veikia Žalgiris, jis veikia iš tikrųjų sėkmingai. Ten yra aišku žmogus, komandos vadovas yra Paulius Motiejūnas, jis renka remėjus, jis renka žmonės, kurie galėtų išnaudoti savo stipriasias pusės. Todėl pamatėm, kad atėjo Robertas Jeftokas, prieš tai buvo Ginas Rutkauskas, kuris komplektuodavo komandą daugybę metų. Dabar iš esmės tas užduotis kažkiek perima Šarūnas Jasikevičius, atliekantis 100 funkcijų vienu metu yra Robertas Jeftokas, kuris labiau rūpinasi jaunimo dalykais. Ir ta strategija, struktūra yra kur kas aiškesnė. Kas ką valdo ryte, tai sunku pasakyti, nes ir tie patys žmonės, mano akimis, bėga nuo atsakomybės, nuo kažkokių sprendimų atsakomybės niekas jų neprisijama. Bet, Donatai, aš galvoju, kad tu beveik ir atsakėjai tą klausimą, kad reikalinga labai stipri asmenybė. Ir Žalgirio situacija, žinom, kokia buvo prieš 5, prieš 8 metus, kada, na, pripažinkim, buvo sunkus laikai, nelabai žinojo, kur gauti pinigų, kur lėšų, ir atsirasdavo tai vienas. Bet ir Romanovas. Dar iškesnė asmenybė, iš Vladimiras Romanovas. Taip, tai būdavo svarstoma, gal dar kažką, kad tik tai duotų kažkas, kad tik tai mestų tuos pinigus, kad klubas galėtų gyventi. Gaila iš tikrųjų prarasti vietą Eurolygoje, gaila sunaikinti istorinį klubą. Rytas aš laiko vis tiek yra su tradicijom. Istorinis klubas, nesvarbu, kaip jis vadinosi, bet šiandien, na, turbūt reikia, kad atsirastų galbūt panaši asmenybė trenerio štabe, kur jos visi klausytų ir eitų
pagal jo nubrėžtą liniją ir vykdytų dėl žaidėjų komplektacijos, dėl pasirenkamų turnyrų, dėl strategijos, ką parodė Žalgiris. Na, reikalingas turbūt žmogus, kuris ne tik tai būtų autoritetingas vykdytojas, bet kad ir išmanytų labai gerai tuos rinkodaros, vadybos klausimus. Ir tie vyrai, kurie ateina, sakykime, su pinigais ir šiandien gali, jų labai mažai yra Lietuvoje, tebūnėtai Antanas Goga, tebūnėtai dar verslininkai Muraška ar savivaldybės žmonės, meras pats, jie, manau, kad atnešdami dalį lėšų, jie vis tiek nori turėti ir tam tikrą balsą. Ir nuomonė, kaip geriau būtų, ten ir Linas Fedoravičius pasako, galbūt taip geriau būtų, ten ir Linas Kleiza yra, galbūt taip geriau. Ir man atrodo, kad nėra to vieno, kurio, sakykime taip, žodis arba kumščių į stalą smūgis galėtų visus nuraminti ir pasakyti, aš prisijimu atsakomybę ir darysim dabar taip pagal mane. Dėl to ir yra tam tikrų, sakykime, dabar ir pasisakymų, ir susiskaldimo tam tikro, ir galbūt ir žmonių pasitraukimas yra, kaip ir Kestas sakė, dėl to malonumo, kurio negaunu iš savo darbo, ir dėl didelio, sakyčiau taip, galbūt įtampos ir atsakomybės jausmo. O sugrįžtant prie Antano Guogos, kaip tu įvardinai, gal plaškimus ar ne, tai buvo nutolęs nuo klubo, tai sugrįžęs, manau, kad tai viską lemia pinigai. Jeigu jisai įmeta kažkokią finansinę injekciją į ryto klubą, kiti dalininkai jam už tai glosto per petį, paploja rankomis ir dėl to viešoje erdvėje pagiria jį. Tai kas tikriausiai yra natūralu, Antanas Guoga toks buvo pusiau ištrintas iš prezidento posto praėjusią vasarą, bet akivaizdu, kad dalis pinigų, finansinė parama jam padėjo sugrįžti tą prezidento postą ir jeigu jisai ten yra, aišku, kad būtų ko gero patogiau, jeigu klubą valdytų taip kaip Žalgirį, aiški struktūra su Pauliu Motiejūnu, aišku, prezidentu, kuris jau dirba daug metų ir jį visi žino ir Europoje, būtų aiškiau įdomu iš tikrųjų, ką Rytas darys, ar ieškos, kaip jūs galvojate, ar ieškos kažkokio naujo generalinio direktorio. Žmogus privalo būti, nesakau, klubas yra be šeimininko, o tas yra keisčiausia, sakoma, kad klubas stabilizuotas, aš nematau stabilumo tenais. Aš nežinau, yra įvairūs, aišku, valdymo metodai, gali būti klubo valdyba, kur teisės būti labiau, kaip čia pasakyti, vienodai padalintas. Na, kol kas pas Darių Gudelį ir lieka daugiausia to akcijų, jisai, ko gero, jo balsas ir lieka svarbiausias šitam žaidimui. Kita vertus, aš nematau, kad labai ten kažkas tai keistis. Galbūt nevaltai gandai, kad Gudelis planavo savo tas akcijas kažkam parduoti arba perleisti. Buvo ir tokių minčių ir iš ne vieno žmogaus, kuris dirba krepšinį. Aš galvoju, kad tas žmogus, kuris galėtų ir apjungti, ir kuris turi tikrai visuomenį autoritetą, tai galėtų būti Linas Kleiza, kuris galėtų imtis visapusiško. Ar Linas Kleiza tam pasirengęs? Aš metų naujoje sferoje. Na, aš manau, kad Linas yra pakankamai gabus, kuris galėtų labai greitai būti pasirengęs, jeigu jis dar jo nėra, bet aš galvoju, kad jis jau yra pasirengęs. Nežinau, ar tai yra Linas Kleiza, ar kažkuris kitas žmogus, bet palinkėčiau rytui susirasti tą žmogų, kuris galėtų formuoti ir komandos vertybės, ir strategijas, ir nebūtų pastumimas, ar tai viena, ar kita pusė, bet kokiu atveju tos savaitės dabar žiūrint į priekį rytui bus ir svarbios, ir labai įdomios. Rūtenis Pulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Rubinas. Tai buvo laida Ginčas, mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir kanale YouTube.